Turime čia Mantvido Miata su Merso 1.3 varikliuku ir žiūrim kaip čia kas, šiaip viskas atlaikė, nieks nelūžo, nežinau, ten variklis veikė, viskas ok. Pirmą kartą galima sakyti keisim tepalus, nu, kai sukruojam, supylim naujus, tai dabar apeisim dar visą važiuoklę irgi, sužiūrėsim ar neįtrūko ten kokį traverso kronšteinai ir panašiai, nes čia yra vamzdinis traversas, tai jisai toks biškis silpnesnis. O svorio ir newtonų biškį gauna daugiau. Tai priekyje turim šiek tiek žemelės gimtosios, nu čia gal labiau yra molis. Ir toliau dar įdomių tokių dalykų su traversu, tai čia varžtas atsisukęs, reiks prisukt. O šiaip jo, nieks niekur neįtrūkė traversą, tai kaip ir viskas ok. Kągi metume čia, tai mūsų tiltelis truputį skečiai, nes tik tais vieną pusę pagalvės laiko. Bet viskas jokiai, jokių problemų, nieks nieko. Toliau su išmetimu, čia va tos tokios galima sakyti elastinės juostelės, kad galėtų šitaip šiek tiek lankstytis, kai kaista ir vėsta išmetimas. Tai kaip matom, irgi nieks niekur neįtrūkė, viskas okei. Ai, čia net gofurų nėra, nu tai va ir be gofurų eina iki pat galo. Čia galim įmatyti voratinklių nemažai įsikūrusių. Tada į galą einame, čia dar matom tokį biškį šrotinių detalių 21 amžiaus žodžių dalyką, tai uždėtos gumelės ant šitų šarnyrikų sportinių labai šustrų, kurios tiesiog po metų suskirdo ir va trupa, va tokia va gumos kokybė. Ir jo, ką toliau, ai, šitas dar mano reduktoriaus konšteinas, tvirtinimas, kur originaliai su PPF-u čia eina su dėžė susiriša, tai vietoj to įrėmiau tą galą, kur PPF-as tvirtinasi tiesiog čia. Tokį vinkeliuką išaujam, taip pat čia skirsinukas ir viskas ledas. Jokių irgi nėra simptomų, kad kažkas būtų negerai, važiuojant irgi jokių bairių nieko, viskas ledas. Ir difas originalus, Miatos, visus newtonus laiko veškės be problemų. Ir šiaip jis jau ir kito detetnavęs, nu žodžiu, Miatų difai yra over engineered dalykas. Na ir viskas atrodo, visus varžtus praėjo, viskas prisukta, nieks neatsileidė ten žodžiu ir panašiai. Tai leisim tepaliuką, leisim naują ir galima bus gazuoti toliau. Taip pat šitai ir po šarnyriukai, tai čia realiai jau po pirmos treniruotės, kai tik buvo sudėtas etapas, jau šitai pradėjau klibėti. Nu tiesiog irgi, vienį kartą šrotas. Šitai irgi beje, irgi kliba, pas mane irgi. Ir realiai ant visų mūsų trijų Miatų. Tai nežinau, ar jų nesugeba nieks pagaminti, ar ir pasperka tiesiog pigiausią šūdą, ką pasiūlo. Greičiausiai antras variantas. Nu blema, net nespėjau pamatyti, kad išvažiavo į trasą Arnas, jau nurašytis. Tai va, tai taip pradėjom dieną. Žigulys nelabai nori dirbti vėl ten, taip miškį misfairį nori. Išsitraukiau bobinas, tai radau vandens, kad ir buvau uždengęs, bet vis tiek ten žodžiu jo patenka, tai reik prapūsti, turėtų būti viskas ok, bandysim kažką tai įrodyti. Tai va, važiuot važiuoja, kol nepradeda misfairint ir dar pastebėta buvo, kad čia biškį drėksta žarnelį kuro. Nežinau, kodėl jinai čia drėksta, drėgna čia kažkur per vidurį, tai tiesiog trūko jinai per vidurį, žodžiu. Bet jo, trečių iš eigos nuvelė nesunkiai, tai gale buvo vietoj, kaip ir turėjo būti, kaip supratau. Tai Viliui sirbliukas numerį, man šlangonas. Važiuosim iki garažo,
kažką susikonstruosim gal. Tai garažą radom tokią pačią žirnelę, pasigaminom. Žiūrėsim, benai čia laiko, nelaiko. Čia man atrodo jinai iš senos linijos kuro. Tai tokio pačio naujumo, tik tai kad negyveno karštam variklio skyriui. Tai žodžiu, žiūrim ką turim. Svarinti iš pradžių kaip ir okei buvo, bet tas iš pradžių tai du kartus pagazavus. Ir bandom čia surasti datalogą pasidarę, kas čia vyko. Tai čia rodo biškį liesoką mišinį kaip kompostų, bet kadangi svarina tai turi rodyti liesą, tai kaip ir mišinys nepanašu, kad problema. Na, aišku, tie prakštukai, aišku, kaip jie ten veikia, bet ką žinau, jeigu vieną du kartus suveikia, tai kodėl kitus kartus pradėjom įsvarinti ir kuo toliau, tuo labiau. Jei pats variklis gyvas dar, ta prasme, visi dirba laisvų ten. Kažkaip tais jo, įdomiai. Daug čia variantų gali būti ir tos pačios ryties prie galo, ir žvakės senos ten supuvę, bet, nu, neaišku, iš tikrųjų kaip. Bet pats važiavimas tai va, tai, ta prasme, įmanoma važiuoti tikrai. Valdos jisai visai normaliai, tai, ta prasme, kiek gali tikėtis iš to, ko Frankensteino, kad jis valdysis, tai čia valdosi achujenai, galima taip pasakyti. Thank you.
nepasiduodu, žodžiu. Aš esu juo kariaut. Ten tuos injektorių trimus keiti ten, kažkas biški liktai geriau, liktai blogiau. Čia žodžiu, nu, susprogdinimo variklio manualas čia yra. Tokiais dalykais žaisti, tai tiesiog reikia sumest pradžioj purkštukus gerus, tada žiūrėti, kas vyksta. Ir jo, jeigu viskas gerai, tai gerai, jeigu ne, tada žiūrėti nu, su rytim panašiai. Aišku, rytas galima sumest, bandyti važiuoti, bet kadangi tos korekcijos purkštukų kai kurios beveik 20% į pliusą, tai faktas, kad su tais purkštukais kažkas tikrai negerai. Tai vat, o šiaip tai ką galiu pasakyti, Žigulys valdomas, tikrai galima su juo važiuoti. Ir paleidus vairą ant persimetimo, vairas persimeta tvarkingai, viskas. Ta prasme, aišku, Miatos kitaip kažkiek tais ten, gal staigiaus persimeta, bet čia irgi suvedimo, nuo suvedimo priklauso. Čia, aišku, tik suvedimas ir darosi, Miatai ten gali sužaisti, bet šiaip principė, nu, išsukimas yra. Važiuoja ten tiesiai irgi nieks, nu, tipo, nesąmonių nesidaro, kas liečia vairavimą. Tai aišku, aš čia labiau variklį testavau negu važiavimą, bet patiko, iš tikrųjų visai patiko. Čia biškiai, aišku, arka kabina. Dar turim problemėlę biškiai. Su kuro bako, kad jis čia pasilaisto, nu, tiesiog tai padrėksta tas viršus, nes ten yra sandaru, tai čia tiesiog reikia to ar kito bako, arba užsidarint sutvarkyti. Kuro sistema pati atrodo viskas ok veikia, tai realiai tai tas variklis sustvarkai, čia aišku kosmetiniai dalykai, bet kas liečia važiavimą, tai nedaug jam trūksta važiuoti ir aš dabar net nežinau, ką čia su juo daryti, nes aš kažkaip galvojau jį iš karto kažką, nežinau, dalim išardyti vos ne, arba parduoti iš karto. Tai dabar dalim išardyti, o tas atkrenta variantas, nes tikrai su juo galima važiuoti. Tai arba reikia parduoti, nes tiesiog tų mašinų per daug pas mane, arba pasilikti vietoj Miatos. Esmė, kad man reikia vieno drift karo, tai arba Žigulį šitas, arba Miata. Nežinau. Galit pasakyti savo nuomonę, ką geriau pasilikti, nu, to prasme, tokiam pasivažinėjimui poro kartų į metus ar Žigulį, ar Miatą.